Vai peşirin. Senin BMW modeli. Vienas 580 kg carb weightas maždaug. 600 PM arklių. Ir lengviausia stokinė kol kas EVA mūsų. Jo, RVD. RVD. Nu ir švis. Nu ir RVD. Papriešti. Ir RVD. Jo, ir RVD. Ir kas mane iškirto, 808, ten 4 gal newtonai. Antra pavara, 90, 4000 apsukų. Nėra, 3,8. Nu taip. 3,9. Ne, va, dabar lygiai 4000 apsukų, 90. Dizelistai jaučia! Tas kam 8! Antra šlaima! Say, can you...